Captain. Sveiki, sakome labas jums iš Lamų slėnių studijos ir šiandien turime dar vieną ypatingą svečią. Žmogų, kuris savo laiku nuolat drebindavo Lietuvos internetus, žmogų, kuris savo galvoje turi žodyną ir gali surimuoti praktiškai bet ką su bet kuo. Tai yra Rokas Grajauskas Jama, sveikas. Labas, Opa, sveikas, sveikas. Iš tikrųjų, man atrodo, toks toks žmogus, kur pas tais galvoje gyvena žodynas, ten atrodo, kaip žiūrkienas sukasi ir kiek aš tai esu girdėjęs, tu tikrai niekada žodžių niešai kišenį, ar ne? Kaip kada, ne? Jo. Supratau. Nuo nuotaikos turbūt priklauso dažnai. Okay. Bet aš tavo šiek tiek bandžiau pastolkinti, labiau tavęs paieškoti, kas tu ir kaip ten viskas tau sekasi. Ar tu esi iš Gargždų? Aš nesu iš Gargždų, aš esu iš Klaipėdos, bet esu Gargžduose ėjęs vieną klasę į mokyklą. Gargžduose. Okay, nes aš esu iš Gargždų, aš galvojau. Taip, okay, aš jau taip ir supratau. O kas čia, žinai, ar aš kažką žinau, ar kažko nepamenu? Ne, aš gyvenau Macuičiuose prie Gargždų vaikystėje, kokius ten porą metų gal. Tai ėjau pirmą klasę į Macuičių pradinę, okay. O tada ėjau į Gargždų vaivorykštę. Supratau. Čia dėl tavo pristatymo dar, tu turi begalę veiklų ir kaip tave yra dar, kaip tu pats save galbūt pristatai? Kaip tu komentuoji dėstai, berods, ne. Nebe dėstai? Ne, nebe. Nebe. O kaip tu pats save pristatai, kas toks esi? Nežinau, aš tau tokių klausimų neuždavinėju, tiesą pasakius, kaip aš save pristatau. Mm. Nežinau, šiaip priklauso nuo konteksto iš tikrųjų. Tai. Tavo pagrindinė yra ta sritis, na, iš kurios tave sužinojo daugumą, yra repas. Tai kaip tu atėjai prie viso šito, prie šios tos veiklos ir nuo ko pradėjai, galbūt kas buvo pirmasis tavo toksai prisilietimas prie šito, kaip atlikėjo? Aš studijavau teatro edukologiją pedagoginėm universitete ir antram berods kurse pas mus atvažiavo lektoriai iš Austrijos, kurie pravedė teatro improvizacijos kursus. Ir žodžiu, mes labai užsikrėtėm tą veiklą, bičiuliai netgi laiko tą patį frontą iki dabar, Impro 241, for life, ir ten, kaip žinia, yra daug visokių muzikinių dalykų, muzikinių irgi žaidimų, žanrų, kaitaliojimų ir panašiai, ir kažkaip per tą pastebėjau jau ne pirmą kartą turbūt, kad man visai čia kažkaip tai galbūt neblogai pavyksta, ir tada pabandžiau užsiimti tuo rimtai. Tiesiog, va, o kas būtų, jeigu rimtai, va, grinai į tą koncentruotis. O tai, rimtai va, koncentruotis, va, būtent į ką, ta prasme, į būtent repo improvizaciją. Repo improvizaciją? Taip. O repo improvizacija iš ko prasideda, galim sakyti, susideda? Iš noro. Iš noro tikrai, ar ne? Nereikia ten kažkokių kitų ypatingų skilsų, ar... Bandai ir žiūri, kas išeina. Ir nes kodėl aš taip linkto vedu, nes lietuviškas repas, ar ne? Aha. Visas lietuviškas repas. Aš nežinau, man kaip tavo airidai, bet kažko man trūksta, kažkas yra blogai su lietuviškų repu, ne? Na tai čia žiūrint, apie ką kalbant, yra tam freestyler, irgi yra vienos problemos, aš manau, kiek aš pats sakau, o kitam repė tam jau, kur yra dainos, tai yra kitos problemos. Ir aš manau, kad čia viskas ateina galbūt iš to paties išsilavinimo tokios stokos kartais, aš nežinau, nes man atrodo, kad kaip ir tu esi tikrai protingas žmogus ir taip puikiai matosi. Ir tai labai persiduoda tavo pačiam žodynę, kaip su... aš esu pats girdėjęs, kad tu sakai, kad tas knygų skaitimas ir domėjimas, jis tikrai daug, realiai yra pagrindas vos, ne visas. Ar... Labai svarbi sudėdamoji dalis, jo. Nes ir... Mano manimu taip. Nes ir ne vienoje iš savo dainų, tu, tarkim, ta daina apie nelaminga meilė, kas beje, mano manimu, yra geriausia Lietuvos repo daina. Taip. Tai labai tiesiog pasišaipai iš tų Lietuvos reperių, arba gal kažkokio konkretaus, čia gal vėliau paklausim. Ne, žinau, konkretaus senai nebuvo, galiu iš karto atsakyti. Bet iš to viso kvailumo, kad galbūt visas iš to ateina, kad jie tiesiog yra, nu, tegul nesupyksta tie, kurie tikrai yra protingi, bet didžioji dalis jų yra, nu, neįsilavinę, man truput, nežinau, dundukai kartai. Nu. Man, klausant, man jau čia padarė visą blogiausią įspūdį apie lietuvišką repą, tai tie tokie, kaip ir sakai, nepaskaitė daug knygų, kurie repuoja apie banalybę, kurie repuoja apie tą meilę, apie tą paną kalę, kuri jį išdavė už nieką, ir dabar jis turi dirbti, kad jo, ir nes jis yra varšas, bet maladėts, tipo. Jo. Yra, ne? Net nušoko kažkaip tai mintis tą kavą dabar, begeriant. Yra klišinės temos, kurias visi naudoja. Yra net klišiniai rimai, klišiniai žodžiai, kur irgi kas antram gabale girdėsi ten kokius nors likimas, žaidimas, ar ten, ar visokius panašius tokius, nu, kur visi yra tą surimavę bent kartą, žinai.
Tai tas yra, tas yra. Bet yra labai platus pasirinkimas dabar šiai dienai lietuviškam repe, ko anksčiau galbūt nebuvo. Yra labai žanras, yra labai išsiplėtęs, yra labai skirtingas vizijas turinčių žmonių. Ir ta išsilavinimo stoka iš esmės nėra, sakykime, visiškai absoliučiai eliminuojantis jau tave kaip neadekvačių žmogum paverčiantis kažkoks aspektas. Tu gali ir, nežinau, ir šešias klases baigęs repuot normaliai, aišku, ir vertinimas yra žmonių skirtingas. Vieniem reikia vieno, vieni vertina vienus dalykus, kiti vertina kitus. Vieniem va jo, jeigu yra vertybės ir va, draugeliai neišdavė, o va, pana žiūrkė, žinai. O kiti nori kažkokių kitų dalykų, kiti ieško kažkokio kitokio pasitenkinimo iš tos muzikos, kitaip releitina su tą muziką, kitaip save pamato, nes vis tiek vienas svarbiausių turbūt yra dalykų, kad būtų atpažįstama kažkas. Taip, nes taip. Ramanauskas buvo, aš nežinau, ar pritarė jo nuomonėj, nes jis irgi yra šiek tiek toks priešingas lietuviškų repui, bet kaip jis minėjo, kad vis dėlto repas yra poezija, ar ne? Taip, tai taip. Akronimas ir yra žodžio rap, yra rhythm and poetry. Okay. Bent jau tai yra viena iš versijų. Aš kaip atsirado, irgi tas, buvau užskaitęs, tiek tą mačiau. Pats tas terminas, nu, tai ir yra, tai jo, tai ritmas ir poezija, o jeigu ten tos poezijos nelabai yra, arba nėra ritmo, arba nei to, nei to, tai žinoma. Yra vienas galbūt dalykas, kad bent jau anksčiau, va, prieš kokius, nežinau, 10 metų, mano manimu, buvo labai žemai nuleista kartelė to, kas jau yra, kas gerai, tipo, lietuviškam repe. Kad tu galėjai padaryti labai blogai, bet tau vis tiek hebra sakys, kad maladėts. Kad, o čia va, jis čia repą daro, jis čia gerai, žinai. Ir pabaigai. Jo, ne, tiesiog, kad būtent, kad tos atrankos kažkokio lygio visai nebuvo faktiškai beveik jokio. Tai dabar jisai tikrai atsiranda ir tikrai yra žmonių, kurie kažkaip, nežinau, prisideda prie to vienai par kitaip ir Man atrodo, kaip sakai, kad dar iš tų laikų dar yra hebra, kai kurių užsilikusi, kurie jie vis dar galvoja, kad jie dar yra geri, bet jo, jie taip ir liko tais 2000 metais ten gyventi. Jo. Tai tiksliai nenori mėrėtis vardais, bet šiandien vakar teko atnaujinti savo biškį lepo žinias Lietuvos ir paklausiau, tai negerai. Aš nekalbu apie visą, aš jau tam tikrus atlikėjus klausytis, kurie... Yra tokių, kurie yra... Vis dar 15, pavyzdžiui, kai tau jau apie 40 ar daugiau. Bet yra tikrai, yra ir tų variantų, kurie yra geri ir malonų sausiai, bei galvai. Tai man šiaip susidarė įspūdis, kad tu nesutari su pačia ta lepo kultūros, nežinau kaip čia pavadinti, su didžiai dalimi reperių Lietuvos. Ar jie turi gal kažkaip, turėjo gal priešišką apie tave nuomonę, ar... Nes man taip nekartai yra sudaręs įspūdis, kad tiesiog arba jie tavęs nemėgsta, arba tu galbūt jų. Yra kažkoks. Ne, žinok, yra tiesiog kur, kaip čia dabar pasakius, reperiam, tai mes su jį visą laiką buvom ir manau, kad ir esam tokie, kur ne reperiai, kažkokie banglai, žinai, tipo, kodėl jie tokie plaukuoti, kodėl jie su gitarą groja, kas čia per čia ne repas, čia nėra tikras repas. Nu, vat, tai ta tokia atskirtis yra ir kas yra įdomu, kad iš kitos pusės žiūrint, ten, nežinau, iš kokių ten džiazo muzikantų, pavyzdžiui, akimis, tai mes esam reperiai. Ir mes iš tikrųjų esam tokiam tarpiniam, kur nei ten, nei ten. Ir tas toks, nežinau, ir patiem kartais turbūt kilo tų tokių identifikacijos, žinai, klausimų ir tuo pačiu, vat jo, kad iš to ir atsiranda, manau, ta kažkokia trintis, kad nu, vat, kas čia tokie. Bet nėra taip, kad mes nesutartumėm su reperiais, faktiškai su visais sutarėm, su kuriais patys norim sutart, žinai. Tai ten jokių problemų nėra. Vakar labai smagiai sėdėjom su Micro One, buvo mūsų open mic'o vakarėlis ir labai smagiai kažkaip su juo pašnekėjom, tai pasidžiaugiau savo galvų, yes, fine. Micro One čia tas iš Panevėžio, ne, jo, tas, jo. Kur švepluoja. Taip. Tai, nežinau, tai turi neblogų dienų, gal jisai irgi. Mano draugė labai mėgsta, tai gal... Tai all good and approve. Jeigu jau mėgsta draugę, tai tada... Ne draugė, o draugai. Ai, draugai, pasakydami. Aš turiu labai įvairių draugų, tai nieko nesako. Okay. Vat užsiminė apie rap open mic'us, ar ne? Vat mes su Airidu kartais lipam ant scenos į... Ne kartais užlipam į stand-up open mic'us. Dabar toks įdomus būtų palyginimas, kaip atrodo vat rap open mic'as. Ar turi freestyle open mic'as, ar yra... Jo, būtent freestyle. Būtent freestyle. Mes darom būtent specialiai, kad jokių prašytų tekstų, jeigu tu ten nori kažką savo pasirašytą parepuot, tai repo kažkur kitur. O ten
Kaip čia pasakys, jisai atrodo kaip toks, kaip aš įsivaizduoju, kaip standartinis repo vakarėlis, tik tai skirtumas yra tas, kad tas visas koncertas yra, kas nori, tas ant tos scenos lipa, mes stengiamės niekam nedraust ant tos scenos lip, nors kartais būna tokių variantų, kur čia ir galvoju, kaip čia diplomatiškiau pasakyti, kad gal seniai, gal geriau, nežinai, gal dar padirbėk, dar biškai, namie, žinai, ar ką. Bet manau, kad ir stand-up open mic'ose tai būna. Kaip pas mūsų užlipa toks, jam būna mišas, jis yra nuplojamas. Publika nori jų, arba į publiką nori tokių, kurie visiškai kilina, arba tokių, kurie visiškai failina, nes jie tada pradeda, jie duokit kraujo, jie pradeda slow clapinti. Taip, nes, okay. Nes tu ateini ant scenos kaip gladiatorius. Yra aplinkui, yra tipo, pilna žmonių ir jie laiko tą nykštį, žinai. Arba į viršų, arba ne. Jeigu jie apačia, tau pizda, viskas esi nuplojamas, ten jau per nugarą prakitas bėga, per kelienai linksta ir viskas. Bet čia būtent tik tamsiai, kai būna pirmaikai. Pavyzdžiui, Kaune, kitur, šiaip pasaulį atvaro užsienio komikai, sako, nesamaito tokių dalykų. Čia tik tai yra Vilnius, būtent dalykas. Geras. Nu, matai. Bet šiaip pas mus yra, kad irgi su tuo, su ta žemai nuleista kartelė, tipo, nes publika, tarkim, nu va, tarkim, tuose repo open mic'ose, nu užlipo bičas, kuris, nu, ten vien keiksmažodžius ir bendrai mane ir daugiau nieko, tarsi, nu, visiškai nieko, ir būtent kur nei ritmo, nei poezijos, bet visi stovės ir taip, nu, lauks, kol jisai nulips, kažkaip nėra to tokio, nu, vat, man atrodo, čia gal ir sovietmečio kažkoks gal paveldas mentaliteto, kad tas toks nebylus protestas, jo, kad jeigu šūdas, nu, tai šūdas, bet, nu, aš dantis sukandęs kentėsiu, žinai, kažkaip nėra reikli publika pas mus. Pavyzdžiui, koks buvo atlikėjas nušvilptas, kada nuo scenos? Buvo? Turbūt buvo kažkas kažkur kažkada, bet aš labai, nu, tai yra tokio retumo atvejis, kur. O iš tikrųjų tų situacijų tai tikrai būna, kaip pasitaiko ten, kas nors, nežinau, kominis išsiridena ant scenos ir ar dar kas nors, ar ten, nu, žodžiu, daug yra pilna variantų, bet kažkaip va to, va būtent, va tos nušvilpimo kultūros, va labai įdomu girdėti, kad va stand-up'o yra. Aš esu girdėjęs, kad Selly berods yra, bet čia dar labai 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 senai iki jo. Selly nėra atsitikę. Kad, ar jis ant Šiauliuos, ar kur koncertavo, jis įėjo ant scenos ir sako, sveiki kaimiečiai. Ir sako, viskas baigės koncertas, nes tada visi taip pat ten. O geras, nu va matai. Ir sako, Selly, mums buvo, mes grojom loftę, neatsimenu kokia ten proga. Kažką apšildėm gal. Gal ten Grandmaster Flash ar šitą Everlast iš House of Pain ar kažką, bet kad buvo Selas tam koncerte ir kad mes sugrojom šitą požemį gabalą ir jisai po to, po konco prie mūsų priejo, nes jis kažkaip jautė, kad jam čia reikia pasisakyti, sakė, seniai, tu neieškok priešų, kur jų nėra. Sąjai, čia pinigai nėra blogis, pinigai yra geris ir čia ten kažką tai. Ir tada sąjai, kad varom čia, aš jums moku 2 štukas, jūs darot koncą, tipo, kur, kokį koncą, pas mane, dabar, tipo, žinai. Okay. Mes pasitarsim, tipo, kažką ir tada greitai pabėgam. Bet jis dar padiktavo savo numerį, kurį aš iš tikrųjų net mintinai atsimenu, nes ant žiauriai daug 7, bet gal jeterį nesakysiu, nes būtų kažkai netaktiška, bet... Ir kažkada atsimenu, kad ten buvo kambarioko mano buvusio telefone tas numeris ir kažkaip jisai tą seną telefoną pasiėmė, nes jo sugedo kažkas dabartinį, žinai, ir rado, kad yra tas numeris. Ir o, davai, parašom, kad nors, nu, ką tu parašė ir mes buvom, nežinau, gal 7, žinai, ir jisai skambina atgal, perskamin, nes tu parašai, kad tu, ir mes 7 čiuvai stovėjom ir nepakėlėm ragelio, nes visiems buvo toks, kad, oh, shit, tai jo, tai buvo labai juokinga. Kažką norėjau sakyti, pamiršau dabar, tai... Ten apie nušvilpimus šnekėjom, jeigu ką, čia dėl to apie Selą pradėjom kalbėti. Ne, aš buvo prašokami. Selas, ne, man Selas, tai niekada nebuvo jokių kliurkų su Selu. Galėtų, ne, Selas visiškai. Tau nebuvo. Okay. O kaip vertini Selo repą? Jisai reperis, ar ne? Vienas pirmųjų? Buvo, jo. Turėjo mano sesę kasetę. Kontrolinis šūvis, man atrodo, ir vadinos. Tai jo, mes klausydavom, žinoma, ten tyliai, patiliukais, kur nors pasislėpė, žinai. Jo, nu tai buvo, tai tikrai iškili persona Lietuvos repo iš tikrųjų visoje istorijoje. Bet... Jeigu aš nesumeluosiu, jisai kažkaip, kad žodžiu,
kalbėjo su Mamontovu ir Mamontovo prašė, kad jam kažkaip, kad ten padarytų tą repą. Kad Mamont, yeah. Mamontovas yra kažkuo susijęs. Kažkaip jau buvo, kad į studiją atėjęs, okay. Sako, aš noriu padaryti kažką čia. Kad į studiją vas nešti. Aš kažką buvau irgi girdėjęs. Atvėrė tą Pandoros skrynę Lietuvai, žinai, ne, pats nežinodamas, bet, bet jo, tai vat kad irgi, kad, kad ir Mamontovas yra toks iš tikrųjų pilkasis lietuvių repo kardinolas. Nes ir, ir grupė Pompa, va žiūrėk ir Selas, ir jis ten va kiek nagų prikišęs yra. Kalbant dar apie freestyle, tu esi laimėjęs, ar ne, freestyle konkurso, 14 metais? Turbūt, nežinau. Taip, aš tą video esu matęs milijoną kartų, sakau, tai 14 metų. Ne, tai čia irgi dar prie kipana klausimas sugrįžtant. Man irgi kažkurio interviu metu pasirodė, kad tu ten užlipai dėl to, kad jautai spaudimą iš kitų, kas jau ten freestylinį, bet į repo tos battles nevarydavai. Ne, žinok, nežinau. Buvo noras ir pačiam, nu tai visų pirma, pats pirmas motyvacijos šaltinis, bet aš tiesiog, kaip čia pasakius, norėjau tenai nueit, kad va, kad skerst reperius, žinai, bet labai nenorėjau eit, nes nu, tas renginys yra šūdas. Nu, jis tai... yra juodai šūdas, jis yra tokio blogumo. Dabar, va, kažkas keičiasi, juda, bet va, tais laikais dar taip neseniai prieš 4 metus. Jezu, tu fucking Kristo, aš ten turėjau ateit 8 valandą, blėt, ir gal pusę 4 nakties tas finalas buvo. Čirimtai? Taip, tai buvo gal 7 valandas wow. Kablys maukytis. Buvo, kiek, man atrodo, 32 dalyviai, buvo 16 buteliukų vandens padėta, aha. Kurie baigės dar ten per atrankinį raundą, žinai. Tai pirkt vandenį, kurį tau, man atrodo, dar net iš krano pylė ir ten pardavinėjo už kažkiek eurų, tipo, litų dar tais laikais. Ten alus prastas ir brangus, nu žodžiu, kad jeigu dar nebūčiau laimėjęs, nes buvo ir minimalus piniginis prizas, kažkai 305 litai turbūt. Tai bent jau atsipirko tos išlaidos, bent iš dalies, žinai. O kiti prizai buvo tokie kepurukas toks gantonkė, kur mes naudojom batom valyti, nes buvo labai toks geros medžiagos batom valyti. Ir toks akrilinis bongas, toks pats pigiausias įmanomas bongas, kurį palikom prie konteinerio, ten, kur senamis tik gyveno. Nes aš kiek ir tada grįžinėjom iš parduotuvės ir galvom, blema, gal reikia paimti kažkaip fuck, palikom bongą prie konteinerio, bet jo jau nebebuvo. Tai galvom, tai ok, gerai, kažkam praveržim. Nes man, aš kiek girdėjau, ten seniau tiesiog persikviesdavo savo hebros laukone ir palaikydavo tą vieną kažkokį, ten, pažiūrėk, vykdavo kokią jono vaikas nors. Nežinau. Ja, ne, tai jeigu vyksta Jonavoj, tai aišku, palaikysi Jonaviškis, čia, tai ta prasme, čia natūralus dalykas, čia tuo stebėtis, tai nereikėtų. Ne, bet nebūt, ten, žinau, kad ten berods tas LT ar kas ten tiesiog susikvėdavo, tiesiog atvarydavo, gal nekviesdavo, bet daug hebros ir jie palaikydavo. Ir ne, jis... bet tai gerai, aš manau, kad ne, tai... Ne, bet jie atvaro ir vis tiek, kaip tu bebūtų, jie vis tiek palaikys jį ir... Jo, nu tas yra, bet nu... O kaip pat čia, yra... Čia irgi apie mentaliteto labiau bet klausimas. Jis, ten vis tiek turi įtakos publikos reakcijos komisija. To norėjau paklausyti. Nežinau, žinau. Tiesą pasakius, nežinau, kaip ta komisija balsuoja, ten pagal kokius kriterijus jie ten... Ten irgi būna visok, būna kažkuriam betle buvo, kad vienas iš komisijos narių lūžo galo nesulaukęs, nes gėrė visą laiką, tipo, ant tiek pripiso, kad lūžo dar, konkrečiai, ant stalo. Jeigu neklystu, dar čia buvo kito taudaja pratesimą, ne? Kažkas buvo, kai tu ten visiškai, aš čia buvo berods pusfinalis, kažkas buvo, ketvirtfinalis gal. Jo, davė pratesimą, visiškai ten, kur suvarėjai vienas vartus, sako pratesimas. Ir tada tu per pratesimą stumė ant komisijos, kad jie pažiūrės, kad girti yra. Ne, nu tai, kad taip realiai ir buvo. Nu ten jo, ten buvo labai įdomu, nes kur bičias kažkaip tai ten, kaip ten buvo. Kad aš kažką sakiau, kad tu čia dar anūkam pasakosi, kad tu čia betlinai su manim, tipo, tau čia jau garbė didžiulė, ir jisai savo atsakomajam raundė sakė, kad nu seni jo, ir jis ten, nu maždaug, kad, nu čia man, jo, nu čia gal nesigavo, nu žinai, čia, nu kur, nu absoliučiai, kaip žinai, kaip šuo apsivertė ant nugaros pilvą, išvertė jau viskas, jau. Aš pasiduodu, tipo, ir pratesimas čia lygiosios dabar. Okay. Kokios lygiosios, ką, tipo, nu, taip, man sakau, jo, labai dar sunervino. Kitam raunde irgi buvo, čia, sorry, gal aš vienas klubu, bet kitam raunde irgi buvo, kad bras kovoji prieš bičio meistras, ar gal čia tas, buvo tas pats raundas? Jo, man atrodo, kad ir, buvo tas. Tai ten žiauriai gerai surimavai, kad tipo, tu lažiasi labiau ne meistras, o labiau Margarita ir nieks nesuprato. Per visą tokia buvo visiškai tila, tokia buvo nieks visiškai. Jo, labai gali būt, kad žinai, va, tų referencijų gali ir nesugaudyti, va, toks tūlas reperis, žinai, bet... Jo, čia irgi, čia būtent, čia labiau kalbam apie kažkokius kultūros reiškinius visoj toj plotmėj, bet... Sakau, viskas pamažu auga, pamažu iš tikrųjų keičiasi. Dabar jau va, matom scenoje, ko anksčiau nebuvo, kad ateina bičiai, kurie sugeba, pavyzdžiui, per tą savo minutę nenusikeikt. Kas prieš, sakau, prieš 10 metų tai buvo neįsivaizduojama, kaip tu, blėt, nesikeiksi čia repo scenoje, tai čia nėra repas. Okay. O vat kažkaip ir sakau, man visai patinka galvot, kad kažkiek įtakos va ir mes su va padarėm šito. Be abejo, čia net... Žinau, kad ne...
nemažai padarėt, nes va, dabar kaip tik apie tavo talentą, ar ne? Čia yra, aš manau, kad čia yra talentas. Kai tu gali va, repuoti, iš matant daiktus, ar ne, iš karto taip dėlioti mintis, taip toliau. Kaip tau tai pavyksta? Ar tu jau būni sugalvojęs iš anksto, ką sakyti į priekį? Jo, kiek sekundžių būna. Nes kartais taip atrodo, jau tipo žiūri iš vidasų, žiūri, jau laiko daiktą, jau toj saky, žinai, kažką, ir taip, bam, būna. Ir tai yra kitas daiktas, jau matai, kad tu ten būna, kad duodi atgal tai apie tą, po to kažkaip atrodo, kad bent jau kokią, nežinau, pusę minutės į priekį bent jau pusę minutės neįmanoma. Nežinau, bet taip atrodo, kai tave klausaisi, kad atrodo, kad... Ne, yra formulių, yra technikų, ir, žinai, blogas magas, kuris savo paslaptis atskleidžia. Bet, nu, yra būtent, yra, nežinau, mąstymo technika, forma, būtent rimavimo įlengvą. Lengvai išmok? Nežinau, ar toks, žinai, lengva išmok, bet sunku, tipo, būti masteriu paskui. Ką? Gal nebūtų lengva išmokti? Lengva yra išmokti, bet kad taptų master, tipo, turi labai ilgai turi tai mokytis, tipo, labai gerai. Ne, tai visko reikia ilgai mokytis, viskam, jeigu tu nori būti master level. Bet, sakau, tai irgi turi turėti kažkokių va, tų savybių, turi turėti kažkai kalbos pojūtį, nežinau, būtent tą kaip čia pasakyti, verbalinį mąstymą, tokį labiau, nors nežinau, tiesą pasakius, mano ir į skaičius irgi kažkaip susiveda mąstymas dažnai, bet nu, čia jau... Čia tie būdavo, tri žodžiai. O va, šitos frazės, žinok, tai mes kodėl ir nebedarom to, nes va, būdavo, va, čia yra tas, kur matyti, kažkada važiavom, man atrodo, kad važiavom į šitą Stakėno festivalį, kaip jis, Akacijų alėja. Jo, yra. Bardų festivalis. Šiaip sakė, visai geras yra ten jisai. Na, toks jo, pusė pigio. Ten yra įdomių bairių, pavyzdžiui, kad vyksta, žinai, koncertas, yra sena ir ten taip, jeigu žvelgi nuo scenos, priešais tave yra žmonės ir truputį kairiau yra toks ašičinat, yra sostas, kuriame sėdi Virgis. Kuriame sėdi Stakėnas ir jis, pavyzdžiui, jisai gali sau leisti, tarkim, tarp tavo gabalų į mikrofą kažką pašnekėti, žinai, nu, ten, tarkim, jam, vat, nori užduoti kažkokį klausimą tau, jisai tą ir darys, jis toks visiškai be jokių, nu, toks sakau, va, būtent Stakėno festivalis, visiškai, žinai. Bet, žodžiu, mes važiavom nuo Kauno ir važiavom į, kuris ten vyksta, ne Karvėmaloj, bet kažkokiam ten panašiam. Nu ir kad žodžiu, kad kažkur ten Kauno rajone sustojom prie kažkokio ten Leisgyvio tokios pakelės užeigos, tokiam, nu kur net ne prie pagrindinio kelio. Ir kad kažkaip buvo labai ankstyvas rytas, nežinau, kodėl mes ten taip anksti turėjom važiuoti. Ir kad ten ar jau dirba, ar nedirba, kažkaip tai lyg tai dirba, ir ten biški toliau kažkokie alkoholikėliai, žinai, gal trysia ten rašalo bonką perlaužinėja. Ir kad mes ėjom jau sėsti į mašiną ir tie alkoholikėliai iš tos tokios pavėsinės kažkaip, eze, trys žodžiai! Ir okay. Tik, oh fucking Christ, ir čia, tai, nu ir kur... Tai sakau, va būtent, jau buvo iki tie, kur įmušė žiaurę alergiją šitą frazę ir man kiekvieną kartą, kai aš ją išgirstu, dabar toks... Bet čia buvo tas dalykas, su ko jūs kaip suspraudinat tą pirmąjį tokį internete, bent jau man čia buvo 9 metai gal ir... Vėliau, žinau. Plius minus, aš ten nežinau, kada tik tai, bet taip ir būdavo, nors netgi plakatas įrašydavo, kad va dabar atvaro šitas, kurisai gali... Tai pasakyti, tris. Nežinau, žinau, aš tokio plakato nemačiau. Arba, bet taip šnekė, aš manau, tai buvo... Gal kokias, žinai, kur Facebook'o eventus. Aha, taip. Rašydavo, va, kažkas tai tokio galėjo. Nes ant to, čia buvo labai didelė bomba. Na, bet žinai. Aš pats esu bandęs irgi, taip, žinai, ten su draugais, ten kažkaip buvau užsivedę, pažiūrėjau video, galvojom, reikia, taip, ir mums čia kažkas lengva, žinai, padaryti. Nelengva. Sai, buvo kažkoks, kuris buvo nuėjęs į kokį ten 2 minutės šlovės, man atrodo, kur kaip talentai, tipo, atitikmuo per lanką būdavo. Kad buvo atėjęs kažkoks bičas, kur sakė, jūs man tris ten žodžius parodykit, tipo, ir aš tipo repuosiu, ir kad jam ten kraupiai neišėjo. Aš nemačiau to įrašo, bet jo, kad... Čia jau degė bičas. Apie šio laikinį tą hip-hopą, repo kultą, kur eina. Būtent toksai... vakarų gal yra. Jo, vakarų aplamai pasaulietiška, ar ne? Pasaulietiška, jo, vakarietiška. Vienas populiariausių 17 metais video YouTube'ai yra toksai gabalas, kuris turi 645 milijonų peržiūrų. Tai yra gan daug. Visai daug. Ir aš tau išversiu dabar posmelį, bet lietuviškai. Gerai. Okay. Jisai repuoja taip. Išleidau 10 gabalų ant grandinės, mano kalė mėgsta kokainą, aš išniekinau tą kalę, aš užmišau jos vardą, negaliu nupirkti jai vestuvinio žiedo, geriau eisiu ir nusipirksiu Balmain, Gucci gauja, Gucci gauja, Gucci gauja.
Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Žinau, aš tiesą pasakys, nežinau šito gabalo. Nežinai šito, nesigirdėjęs? Ne. Aš visiškai vengiu, iš tikrųjų, jo, man ne. O vengi... Daug išgirstų repo, nes NBA žiūriu visą laiką naktim. Tai ten arenose būna groja visokių tokių vat panašių, bet ne, labai nemėgstu. Jo, taip pat nemėgstu būtent dėl to, kad yra visiškas šlamštas, ar nepasidaręs tos? Jo, nemėgstu dėl to, kad tai yra šlamštas, taip, taip. Labai lengvai nemėgti, ne, nes... Jo, ir įdomus dar vienas bairis, jeigu atsidarytumėt, pavyzdžiui, Wikipedijoje, reperiai iš Atlantos. Ir, žinau, 90% visų šitų briednų modernių reperių yra iš Atlantos. Būtent iš vieno miesto, kuris kažkaip susprogdyvo visi. Ir kaip Klaipėda išmogaliavo visi, ne? Jo, va, kažkas tokio. Jeigu išmogaliavo, tai reperis visai kaip... Jo, ten būdo... Faktiškai jo. Vat sakau, buvo du, manau, kad, sakykim, taškai, regionai, nežinau, kaip tai pavadinti Lietuvoj, kur reperių koncentracija procentaliai buvo, taip sakykim, natūralioje aplinkoje didesnė negu Marozų. Tai buvo Mogiliovas ir Jonava. Jonava irgi. Jo, tai va du va tie taškai, kurie tokie repo sostinės. Nežinau, turbūt buvo ir kitų, gal čia ir Vilniuje kažkur buvo, aš nelabai įsivaizduoju, bet... Lasdienai ten, nu, kažkas, jo, gali būti, tikrai nepasakysiu, bet va, čia jau reikėtų Vilniečių ir klausyti. O kalbant apie Jonavą, tai čia dar irgi prieš tai nepaminėjau, kad tais pačiais 2014 metais finale tu kovoji prieš Krapštuką, jis yra iš Jonavos. Taip. Ir tiem, kas nežino, tai ten buvo visiškas sutriuškinimas, ten pasityčiajimas, jam laimėjo be abejo, ir laimėjo taip, kad... Po to tas, kuris pralaimėjo, visais būdais tą video norėjo pašalinti iš interneto. Tai jeigu kas nors norite, galbūt galime pasidarinti, jeigu nepyksiu. Aš tai nepyksiu. Tai mes iškarpysime. Ir tai žinai, dar koks yra variantas. Man atrodo, kad čia yra viena prielaida. Aš 100% nežinau, aš su juo nesušnekėjęs. Jis man grasino irgi tai padodo per... Jo, aš žinau, kad tu buvai įkėlęs ir kad tau irgi ten, ką ten į teismą tave padodo. Kažką norėjęs, man rašinėjo. Bet man atrodo, kad tai yra dėl kažko, ką jisai pats pasakė. Kad jis tiesiog pats pasakė kažkas jiems išslydo tokio, ko jisai pats labai, kaip čia pasakius, nežinau, gėdijas ar kažką, tai nėra faktas, kad tu pralaimėjai. Ne dėl to, kad čia mane sudaužė, tai išim, bet kad yra kažkas, dėl ko jam pačiam vat, yra gėda. Kažkokia sąžinė graužė, dėl to būtent, ką jisai pasakė. Man atrodo, kad taip yra. Tai gal vienas iš variantų, jeigu labai nori įkelt, gali pabandyti iškarpyti jo dalis ir įkelt tik tai mano čia suklijuotis. Jisai turbūt tada, aš manau, kad gal net ir neberašytų to. Šiaip, nežinau, nes man atrodo, kad tas video turi būti internete. Aš nu, jis, va, matai, kažkur archyvose yra gyvas. Aš turiu, uždraustavaisiu. Kai mačiau, jisai pradėjo rašinėti komentarus, kad čia išimkit šitą video, tai aš staigiai irgi nusiripinau iš YouTube'o ir irgi turiu ten vienam iš kompų, kažkuriam, nebeatsimenu kuriam, bet labai... kažkur namie guli ten toli užgrūstas. Tai jau, tada man atsinti, aš turiu, va, viskas yra. Nu, tai va, tai va. Jis yra saugus. Dar yra įstrigę keli tavo labai epizodai. Tai pirmas buvo, kur repavai bliuzo naktyse berods, kažką geltonai palapiniai, kur atrodė taip. Tiesiog, kad bent jau iš tavo, gal tu buvai tiesiog neišsimegojęs ar kaip, bet iš tavo atrodė, kad tu esi po gero tūso. Ir ten buvo vienas geriausių tavo pasirodymų, tai ne, buvo. Jo. Galėjo būt, aš žinok, tiesą pasakys, neatsimenu. Atsimenu, kad lyjo tą dieną bliuzo naktyse. Ir kad mes kažkaip, kad sėdėjom mašinoj, turbūt ten kažką užsiminėjom jau, mes pamatėm tą palapinę, kad ta palapinė buvo prie konteinerių, dar tokio visiškai idiotiško vietoj, toks pasijutom, kad čia žiaurus disrespektas ir dar tas lietus, ir tada galvojom, kad kažkaip, nu, kad turbūt visai ir nu, negrosim, nebus čia jokio koncerto. Bet jisai galiausiai buvo ir va būtent kažkaip tą vieną gabaliuką ten kažkas atkirpo ir Ir jo, šitai reikia, esi matęs, kad mergaitė nusimauti šortus, o jo, sen, ten tas matė, kur fone bičiukas, taip, kur tas yra epi, tas yra, jo, jis labai prisidėjo prie reikėtų jam nusiųsti kada kokių gėlių ar ko, ten, dėl ko sakau, nes atrodo, kad tam video, kad tiesiog ėjat pro šalį vos, ne, sustojant į palapinę kažką, tai randam visiškai ir davai, taip, čia lygiai, taip, bet jisai paėjo viral, aš jo tikrai pamenu, jisai tada buvo tas toks, damn, buvo. Ir kitas buvo dar, kur Gatvės lygoj. Taip. Ten irgi buvo visiškas master jau, nežinau. Ten, kur aš ta esu pati vasara, man atrodo, jo. Čia ir tas ir tas. Aš esu pats sobijojęs, ar ten nebuvo iš karto jau, ten, žinai, parašyti žodį, to metu, kaip, ar ten, ne, nu, tai aišku nebuvo, bet to metu, kaip pamačiau, galvoju, blema, čia kažkas, tipo, negerai yra. Bet po to, dar buvo video visokiausia, tai įsitikinau, kad nemelavo. Jo, Battles pats. Jo, tas irgi labai sprogo ir labai dėkingi mes esam. Svarui, mamaniai. Ir beje, LT buvo prieš tai
ten savaitę ar dvi savaitės prieš ir jisai sakė jam, kad sako, jūs pasikvieskit va tuos dubičius. Tai jisai irgi, jo, čia respekto taškų amžinų turi. Bet jam nelabai tampai. Jam jo, nes matai, ten buvo ne jo stilistika, jo nėra, sakykim, va tas toks konkretus kažko aprepavimas va tokių situacijų yra tik vienas kelias, vienas būdas. Tu gali, pavyzdžiui, tiesiog visiškai atsitiktinai žvejot žodžius arba dėl sąskambių, arba dėl kažkokių prasmių, bet kurios, tarkim, nėra konkrečios, nėra būtent, kad va čia yra šitas objektas, o čia yra kitas objektas, o kažkokie, nu, sakau, būtent kitos kryptys. Ir ten tiesiog jam buvo nedėkinga situacija, jisai nėra tokio būtent stiliaus, nėra tokio. Jisai turi gerų dienos, tikrai viskas okay su jo, kol kas aš nežinau, nesu nieko išgirdęs, gal blogo ten, ko... Viskas gerai, man aš vienu metu irgi mėgdavau visą jos ten paklausyti. Esi Lietuvoje aplankęs daug visokių scenų, buvęs ant visų įvairiausių, ar ne, festivalių, taip pat jo, ar ne. Atsimeni kokius į tokius įsimintiniausius momentus, kas atsitiko, kokia didžiausia tokia nuostaba arba dar kažkas. Arba su kom buvo labiausiai patiko būtent scenos kartu atlikti kūrinius. Oi, čia labai daug klausimų su plakiai. Labai daug, bet tokį, nu, išsirink. Ne, matai, aš apie visus visai būčiau už pašnekėti. Tai laisvai, praeidam nuo pirmo, ar ne, tai... Tai kas buvo pirmas? Pirmas buvo, su kuo labiausiai... Ne, čia paskutinis buvo. Tai pradėkime nuo galo, gerai. Einam į kitą pusę. Su kuo labiausiai patiko būti kartu scenoje? Va čia tai labai geras klausimas, nes su labai daug kuo iš tikrųjų ir irgi pakankamai įvairaus žanro žmonių yra tekę būti scenoje. Pavyzdžiui, esam buvę, mes grom, o Jėzau, kaipgi jisai dar turiu, Maikė, Kapčia miestis. Yra netoli Alytaus, kažkur Dzūkijoje, toks miestelis, kuris nėra didelis, bet kažkada savo laiku senoviai, žiloj senoviai buvo toks kaip mainų centras, toks sankryžas. Ir buvo Kapčia miesčio 500 metų šventė miestelio ir jie sugalvojo pasikviesti mus į tą koncertą. Ir vienas garsiausių turbūt visų laikų žmonių iš Kapčia miesčio buvo kartu su mumis scenoj ir irgi dainavo su mumis, ir tai yra Veronika Povilioninė. Taip, tai buvo vienas irgi iš tokių vat, įsimintinų, o šiaip kažkada net galvojau, kad gal reikėtų pasidaryti kažkokį sąrašiuką su Žalvariniu esu repavęs, su Skempais, su Saulės Kliošu, va kaip tik dar šį vakarą varysiu, su GNG sindikatu, su... Velnės, va dabar, kai reikia išvardinti, tai viskas ir iškrenta iš galvos. Su kontrabanda, žinoma, oi, pats smagiausias turbūt visų laikų. Tai čia jau atsakai, aš norėjau užduoti vieną klausimą. Jis paskutinis buvęs, tai kontrabanda yra... Ar tu turi giminystės iš jūsų tos grupės? Taip. Tai tiesiog tą norėjau užpaklausti. Taip. Čia yra tavo tėtis, ne? Taip, mano tėtis ir tavo brolis. Gintaras ir mano brolis. Ai, tai aš tiesiog žinau, kad yra grajaus skaitinais tą grupę, žinau, ir ganėtinai senai žinau, ir tiesiog norėjau paklausti, ar čia yra. Taip, tikrai taip. Jo, ir mes esam darę vieną jungtinį koncą kartu ir sugroja porą gabalų ant galo visi kartu. Buvo labai smagu. Jie vis dar koncertuoja dabar, ne, šiuo metu? Dabar, žinok, ten kažkaip tai truputį kybo klaustukų, bet aš tikiuosi, kad taip, kad taip. Grįžtant prie tų visokių keistų vietų, kur yra tekę grot, apskritai buvo labai keistas, mes berods 2012 turbūt darėm turą per Lietuvą, nes sugalvojom, kad norim pasidaryti turą per Lietuvą. Ir mes, aišku, kadangi, žinai, nebuvom patyrę organizatoriai, tai mes pasidarėm daug nesąmonių. Viena iš nesąmonių buvo ta, kad, tarkim, mes turbūt 2 savaitės beveik, kaip išvažiavom, važiavom, taip vat, non-stop, ir kasdien turėjom po 2 koncertus. Ir dar, žinoma, jauni, žinai, tai o, jaunimas po koncertų, žinai, reikia atšvesti, tai ten jau link galo mes buvom neįtikėtinos formos, visi apšepę, tokie, kur rūbų niekas užtektinai irgi nepasėmė, kažkur Vilkaviškio humanoje atsimenu, apsipirkinėjom ten, kur Sietlo Supersonics Mike radau atsimenu, buvo geras radinys. Ir tam turė irgi buvo visokių įdomių variantų. Žmogus, kuris tuo metu mus kaip ir vadybino, Liudas bičiulis mūsų, padarė eventus tiesiog kiekvienam mieste, atskirius eventus, kad tiesiog jam NV ten, nežinau, Šakiuose, jam NV Kelmiai. Ir žiūrėjo, kur daugiausiai būtų ten going, man atrodo, tais laikais dar net nebuvo interested. Buvo tiesiog going arba nieko. Tai žodžiu, ir visur, kur buvo virš 100 žmonių bent jau, ten jisai tuos koncerčiukus kažkur tai ir padarė tuose miestuose. Ir tarkim, Kelmėje mes grojom kažkokia ten pizzerija, Fragmentas, man atrodo, vadinosi ta pizzerija. Mūsų klausytojai ten buvo 2.
Tai mes pagrojom dviesi, atsisėdom prie jų, prie staliuko, sugrojom ten vieną ar porą gabalų, žinai, ir važiavom toliau. O going, bet tu buvai pasakai, kad ten going buvo nemažai paspausto. Ten, taip. Ir taip būtent, kad jo, kad du žmonės. Jo, bet matai, tai buvo pirmadienis, man atrodo, nes mes darėm tiesiog neatsižvelgiant jokią savaitės dienas. 5 valandą kokiam mažesnė miestelėje, 9 valandą vakaro jau ten kažkiam tokiam rajono centre, žinai. Tai buvo, ten, nežinau, Širvintos, Ukmergė, Ignalina, Molėtai, Utena, Pasvalys, jo, Panevežys, Kupiškis, Radviliškis, Šiauliai, Kelmė, Vilkaviškis, Varėna, Druskininkai, Marijampolė, Šakiai, dar kažkas. Ir čia, žodžiu, per dvi savaitės, va taip, non-stop, va taip, žodžiu, važiavom. Čia jau gali maikę pasidaryti, žinai, kur būna. Jo, mes, žinai, ką aš turėjau? Aš turėjau Lietuvos žemėlapį namie, kažkaip ant sienos, kai ten gyvenau prieš kelis butus. Tai mes buvom nusibraižę su markeriu tiesiog. Nuvedę visą tą maršrutą, va kaip mes tada važiavom, žinai. Tai buvo toks smagus atsiminimas. Bet kers. Jo, o na, su toks... keistom vietom, sakau, šiaip tai Lietuvoje yra labai mažai miestų, kur būtumėm dar negroja, nes dauguma jo buvo tam turė, daugiau neįsivaizduoju, kada, pavyzdžiui, Širvintose pagrosim. Bet... O publika labai skirias tarp didžiųjų miestų ir tokių mažesniųjų galbūt... Nežinau. Nu, žinai, yra ta pati klišė, kad mažesni miestai, jie daug atviriau tave priima, nes pas jūs daug mažiau visko vyksta. Tai tas tikrai galioja, tas tikrai yra faktas. Šiaip kažkokio labai ypatingo skirtumo, tai nebuvo. Ten šiaip buvo labai, tai nežinau, tarkim, prie kultūrkės. Tiesiog. Mes tiesiog vežiojomės kolonėlės, gitarą, du mikrofonus ir viskas. Ir, žodžiu, tu išlipi, pats jungi viską ir gali groti bet kur. Tai ten, nežinau, vaikai, kokie nors bomžai, žinai, viskas. Visi klausėsi va tų va, tokių va, dieninių koncertų. Dar su keistesnėm vietom, kažkada grojom Jonavoj vietoj, kuri vadinosi Geltonas baras, man atrodo. Aha. Kur, o, nu, Geltonas baras, o čia gal fainiai. Pasirodo, tas Geltonas baras yra, kad iki, tipo, įėjimas į iki ir taip tokie laiptukai apačiai į rūsį ir ten tas Geltonas baras, kur skylių skylė, kur, nu, marozinas juodas visiškai žiaurus, nu, toks kur žiaurus. Tai ten va buvo labai toks egzotinis pojūtis. Buvom Tauragėj, kur po koncerto mums sakė irgi, nes Tauragė taigi turi savų legendų tenka. Tauragė bandytų miestas ir viskas, ir už tai reikia visiems duoti snukin, žinai. Ir kad mes jau baigėm groti, ten kažkaip irgi buvo daug visokių vat, nu, tokių gatvinių, biškį prasimušusių jaunolių, bet jiem patiko, jiem buvo prikolas, bajeris, o čia gera, žinai, ir mes jau baigėm groti, ten su kažko nusifotkinom, kažkas dar, žinai, vyko, ir tada kažkų čia, o, kad ateik, čia va, sėdi, ten kažkoks vilkas, ne vilkas, čia jo gimtadienis, davai, dabar parepokėjom, žinai, tipo, nu kur ne, nu seni, mes čia ką tik koncepai, seni, sako, jūs arba iš čia išvažiuosit, arba neišvažiuosit, sako, čia yra vilkas ir čia ne jo gimtadienis, repok, tipo, ir tu fucking stovi repoja apie vilko gimtadienį, nes, nu, vat, jo, tai vat toks irgi buvo linksmas nuotykis. Dar sakė, kaip čia humoro klubas, kur darė Šiauliuose pasirodymą, kai darė pasirodymą ir šalia scenos buvo kriaušė padėta, kur tipo metė eurus ir tipo turi kriaušę dažyti irgi. Ir kur būna užklijuota iš kojos nespirti, man čia jis yra labiausiai epik. Šventojo ant kiekvieno yra, kad iš kojos nespirti. Tai čia Karklės festivalį šiuo metu buvo mano, aš visiems pasakai, čia buvo geriausias mano vaizdas matytos. Buvo toks festivalis, kur prie kriaušės buvo 16 žmonių eilė. Čia prieitais metais, ar ne? Nu, jo, dabar kur buvo šitos kriaušės. Ir tam pusė, bučia, be maikės ten, žinai, jau tipo, apšilimo daro, kad tik bent vieną tarp kur daugiau įmušti. Įmuša vieną, nu, tas savo seriją, einat gali galą ir vėl tada laukia. Šakės, nu. Nuostabu. Apie tavo komentavimą. Labai įdomiai, turėsime... Tu komentuoji NBA varžybas, ar ne? Taip. Šiuo metu. Rungtynės, taip. Ir nuo ko viskas prasidėjo? Ar tu esi labai didelis NBA fanas? Ta jau... Nuo ko prasidėjo, tai apskritai, aš labai mėgau krepšinį nuo labai mažų dienų, kiek save atsimenu. Aš esu gimęs 88-ais, aš atsimenu kadrus iš 92 metų olimpinių žaidynių. Aš jau tada žiūrėjau, man jau buvo beproto įdomu ir... Atsiminu, kad man seneliai neleido žiūrėti, kaip žais su Amerika, nes ten pralaimės ir aš verksiu. Bet aš kažkaip tik atsėdėjo pusbroliai žiūrėjo ir aš taip vieną akim, taip tipo, kad apsimečiau, kad miegu, bet vieną akim žiūrėjau ir atsiminu tą, kad Karnišovas su fotiku buvo. Kad aš mačiau gyvai ir tą kadrą atsiminu ir kad stebėjaus labai. Kad kas tie per monstrai turi būti, jeigu šitie mūsų, kurie taip gerai žaidžia, jie blemba, nu, va taip va elgia, žinai. Tas toks įspūdis, kad wow, dream team. Ir visada nuo mažų dienų, manau, kad daug kas iš tikrųjų taip darė, bet mėgdavau
įsivaizduot, kad esu komentatorius. Arba, pažiūrėk, tu esi vienas aikšteliai, niekas taip nedarydo, Aš tai darydavau. Tu esi vienas, bet tu komentuoji, galvoji, kaip čia pasą davė tam, kaip čia viską, kaip čia meta jau buzzer beaterį, ten Karnišovas ir, tipo, nėra. Bet bauda, oi, bauda sušilpė, tada eini pats vienas, mes baudų, kad visi laimėtų, žinai, lietuvių. Nu ir kad, jo, ten. O jeigu nepataikyti, tada dar per anksti į baudos aikštelę įžengė. Reikia dar pakartoti. Kad jo, tai vat kažkaip vat, mėgau ir įsivaizdavau, sakau, nuo mažų dienų save ir labai tikrai buvo svajonė. Vat, nuo vaikystės, jeigu vaikystėj vat, kažkaip turbūt savo nebuvau to įsivardinęs konkrečiai, kad vat norėčiau būti komentatoriam, bet kažkaip vat, tas toks pašaukimas jau buvo. O po to aš dirbau mokykloj, teatro mokytojų, bet Viesat Sport Baltic darė komentatorių konkursą, kur vienom rungtynėm pakomentuoti, jeigu laimėsi futbolą. Nes gruodžio 10 tarptautinė futbolo diena. Tai aš laimėjau tą konkursą, pakomentavau su Gediminu Reklaičiu, žaidė Fulamą su Newcastle, dar atsimenu kaip šiandien. Ir kad, o čia jo, sako, fainiai čia, žinai, ir aš sakau, jeigu kas nors čia atsirastų, kur nors, jeigu čia įmanoma, nu, sako jo, ir po to aš išėjau iš darbo, neturėdamas jokių variantų, man tiesiog labai atsibodo ir aš nusprendžiau, kad ir šiaip gyvenau ale iš muzikos, o šiaip tai realiai toks buvo dude on the couch kelis mėnesius, kol galiausiai man paskambino tas pats Reklaitis ir sako, va, Sport vienas ieško komentatorių, ar tu dar nori, žinai. Ir sakiau, kad žinoma noriu. Fuck ir, yeah. Ir atėjau į Sport vieną ir dar sutiko, mane pasitiko toks žmogus pažįstamas, su kuriuo mes važiavom prieš daug metų į Olandiją. Nes ten organizavom, tipo, busikų važiavom, tai ten, tipo, kad draugai dar pasikvietė draugų ir buvo taip, kur ne vieno nebuvo žmogaus, kuris visus pažinotų kelionės pradžioje. Ir su mumis važiavo tas bičas ir, žodžiu, kai atėjau į Sport vieną, buvo tas bičas ir o, sako, sveikas, geras, žinai. Ir tada kažkaip tai jo, taip vat, ir pradėjau komentuoti krepšinį, tada ir futbolą. Tada man pradėjo duoti tenisą, tada aš pradėjau labai nekęst teniso, nors anksčiau buvau šiaip neutralus šitai sporto šakai, bet ir kažkaip va taip va, viskas. Tai kas su to teniso labiausiai yra, kas ten nepatinka? Tu trečią rytą, įsivaizduoju, trečią rytą antradienį sėdi tu tipo komentatoriniai ir ten žaidžia mergos to mažiausio reitingo, koks anei, du pem, žinai, tipo turnyro ketvirtfinalį, kur tu suvoki, kad nu iš vis niekas tikrai neįmanoma. Kažkas nebent yra lūžęs dabar, žinai, kur geria ir liko telikas įjungtas, tipo, tai čia vienintelis tas žiūrovas turbūt. O šiaip, nu, kur niekas nežiūri ir ten labai įsitraukęs, nu jo, nu įmanoma, tada kažkaip ten praėjo čia žiūrėt, kad ten psichologiniai visokie dalykai, nu plus aišku, reikia ir išmanyti tą sporto šaką taip, geriau, taip. Kad tu ten geriau, ir plus dar kas mane žiauriai užknisdavo visi terminai, ten fronthandai, backhandai, man visą laiką noris kažkaip lietuviškus atitikmenis surežinai. Tai smūgis atbūla ranką sakydavo, bet kad smūgis priekinė ranka, nu, yra absurdas. Ja, tai, žinai, priekinės ir galinės, taip, nu, kažkas nelabai išeina. Bet, sakau, labai migdantis, labai neįdomus, labai vat, būtent iš to, kad naktim komentuot, nueiktų savo kaip nekenčiau. Bet NBA irgi tenka, ar ne? Bet NBA naktim, NBA žinoma yra visai kas kita. Aš kai pradėjau komentuoti, tenai krepšinį rodė VTB lygą. Tai ten visokie ten Minsko atsmokiai. Volgogradai, jo, Minsko atsmokiai ir taip toliau. Ir po to galiausiai jie pradėjo rodyti NBA. Pirmą sezoną ten kažkaip tai pradėjo faktiškai nuo play-offų. Tai ten iki pabaigos atkomentavo Budraitis, kolega Aurimas Budraitis. Bet buvo kažkada, kai jisai negalėjo. Ir kad ar tu norėtum? Ir buvo toks, žinai, NBA, tipo, wow, ir tada kažkaip ten irgi jo, kur sėdėjau, ruošiausi ir ten pakomentavau kitas ir man, nu, taip nesveikai patiko, nes, nu, pati atmosfera, viskas, va, po tų visokių, ten, leit, Astana prieš Talino Kalevą, tai buvo toks, wow, žinai. Ir nuo kitų metų tada, sakė, gal tu nori apskritai perimti ir tada aš tapau oficialiu jau taip NBA komentatoriu. Nes kai tavęs klausaisi tavęs, arba, pažiūrėjau, ir Ryčio Višniausko, tai labai labai jaučiasi, kad be galo, ta prasme, pats žinai, tu gyveni šito, nu, ta prasme, NBA, žinai, ten viską, kas kada bus, ta prasme, nuo iki, ir labai pasijauti, kaip aš nesu tiek daug Marės, bet aš tas pirmas, ten, esu Marės varžybas, kai tu komentuodavai, vienas pirmųjų tu, ir labai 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 pasijauti iš karto nuo kitų komentatorių prie tavęs, kad vat šitas tai domisi, tikrai ten žino visus solo galo žaidėjus ir sekai ten Twitterį, Facebooką, visur kur įmanoma ir taip. Tai čia buvo toks, man atrodo, labai žingsnis į tą tokį irgi vakarų, tas, tarkim, kaip ten tėvis, aš nerau, nu, ta prasme, tas profesionalumas viskuo, ar ne, ta prasme, kaip ir sakė, nuo galinio suolo iki pagrindinių žaidėjų ten, kas atsitiko jų šeimose. Ir šiaip, kai, pavyzdžiui, kas tam mieste yra įdomus, arba kas vyko, arba ten, kaip, ten, nu jo, nu, kad pasiruošti iš visų įmanomų pusių, taip.
Taip, taip. O tu, kai ruošiesi būtent varžybos, ar tau pačiam yra įdomu, tu, prasme, ta visa informacija? Ta visa informacija tu realiai gyveni tuo. Gyveni, nes aš plus jo, aš žiūriu aprašinėjų rungtynės dabar, kadangi dirbu Delfi. Ir šiaip, nu nežinau, tu eini, sėdi tūlikę, skaitai apie NBA, guli vonioj, klausaisi podcasto apie NBA, valgai, žiūri laidą apie NBA ir taip viską faktiškai ir suryja, žinai, kad aš kokius 75% savo nemiego laiko praleidžiu vienai par kitaip kažkaip su NBA. Ir ką čia žiausi dar sakyti? Ir jo, tas pasiruošimas be abejo yra profesionalumo dalis ir būtinas atributas ir kažkaip čia irgi beje, kad su komentatoriais nu, labai ilgai buvo labai atlaidžiai žiūrima į labai daug dalykų Lietuvoje, kur ten, nežinau, su žmonės su alkoholiu problemų turinčius ar žmonės, kurie tiesiog neatskiria pagrindinių komandos žaidėjų, neatskiria, maišo juos tarpusavį ir ten, nežinau, sako, kodėl jisai nežaidžia, va jo, kodėl čia jo neleidžia į aikštę, kur jisai ten praeitos rungtynėse kelio raišis nusitraukė, žinai. Nu, kur tokių elementarių, paprasčiausių dalykų ir, sakau, dabar kažkaip va pamažu atsiranda irgi tas pokytis, jo, ir irgi kyla lygis, atsirado daug didesnė pasiūla komentatorių, adekvačių, tikrai normaliai dirbančių, ir tą irgi labai džiugu matyti. Gali būt, kad tas sutapimas laiko yra tiesiog, kad ateina nauja karta, kad ateina tie, kurie jau gimė nepriklausomai Lietuvoje, arba tie, kurie to sovietmečio irgi ten, nežinau, matė tik tai porą, trejetą metų, tad būtent tai gal įneša va to tokio šviežumo, sakau, į šitas abidvi sritis, tiek į repą, tiek į komentavimą. Jeigu jau tu numažens gali skaityti, prieiti prie interneto ir domėtis pats, ir tu realiai nori tos pačios kokybės ir čia, žinai, ir tu ją pats ir kuri bandai eiti to link to, ir vienas kitas spaudžia, ir konkurencija ir visą kitą. Tai. Jo, konkurencija pagimdo tobulėjimą. O esi turės kažkokį kliurkų tokių komentuojant? Tokių, nu, bet tokių rimtų, kad jau norėtum nusiimti ausinės, nuleist mikrofoną ir sakyt, davai, viskas. Pavyzdžiui, bet Vaskas buvo ten, nu, pasakęs, eikit nekui su tokiu grajam, neišjungė to. Jo, kažkas buvo ten dėl rusų. Ar ne, Petrauskas, kunigėlio irgi kažkas galbūt yra buvo. Su to langvinio berods buvo kažkas, ne, kad jie ten... Vienas kažkas apšilinėja berods ir jis įjungia kažkaip, tai jis buvo, ir kad stumė ten, ar langvinis ant kunigėlio, ar kažkas tokio, kad jie ten turėjo... O šito net nežinau. Irgi kažkokia istorija yra buvus, kad jie ten po to darė kažkokias lažybas ar ta kažką, nežinau. Gerai. Reikėtų pasidomėti šito, bet... Geras. Ne, tokių žiūriu, kad nusikeikt, pavyzdžiui, eterį, tai ne, nėra tekę. Yra buvo, kad Jose Manuelį Calderoną pavadinau Jose Marija Calderonu ir mano bičiulis man iki šių dienų vis primena visą laiką. Man sako, Jose Marija, Jose Marija bėga. Yra buvo šiaip, kur nežinau, kur, pavyzdžiui, pastarąjį kartą, kai komentavau, kur tiesiog kaip nors susipina liežuvis ir kažkaip vat, buvo tose rungtynėse, kad labai daug. Tiesa, praeitas rungtynės mes ir komentavom kartu su Andrium Dainiu, su kuriuo Sportvienę komentuodavom. Tai pirmą kartą po poros metų ir tai buvo toks džiugesys, toks malonumas, kad šiaip atsipalaiduoja visiškai. Mes net timeoutus visus prašnekėjom, visus, ta prasme. Tik tai per halftime buvo per traukėlę, kur mes nešnekėjom, nes išėjom į lauką ir šnekėjom. Ir buvo toks, sakau, ir per tą atsipalaidavimą kažkaip buvo daug tokių kur, pavyzdžiui, kaip ten, kad jiems reikia išlaikyti tokias aukštas pasukas, pavyzdžiui, vietoj apsukas, arba dar kažkokių tokių vat, panašių, žinai, bet sakau, tokių, kad labai, labai žiaurių, nu, turbūt, kad net ir neatsimenu. Tai tikėkimės, nu, gal po to būna smagu prisiminti, bet tikėkimės, kad nebus gal. Nu, žinai, ne, nu, aišku, kaip ten, blogi sprendimai sukuria geras istorijas, žinai, bet... Jo, kažkaip smagiau yra be jų. Nu, va, matai, kai kurie komentatoriai kaip tik daro priešingai ir žydi iš to, po to darosi marškinėlius su frazėm, kurias sušunka, kur atrodo, kad gal tu turėtum to gailėtis, bet labai gražiai va, sugeba kaip tik apversti ir iš to pasidaryti naudą. Kur profesionalumo linija, žinai, yra ten jau perlipėjęs. Nu, va, matai, jo, nu, tiesiog kiekvienam savo ir kažkaip, nežinau, kiekvienas turi savo būdus. Ir nors, vat buvo tas, žinai, jo, tas interneto bumas, kaip tu sakėjai, va čia mūsų prieš kelis metus, bet niekada nesu daręs nieko, kas, vat, sąmoningai dėl kažkokio populiarumo, nežinau, papildomo kažkokių sprendimų priminė. Tai tavo vienoje ir dinoje, bet sakai, kad niekada nedaryk to, ko tau vėliau ten kažkaip gailiesi, bet kitai žodžiais yra ten tiesiog, kažkas kad galbūt, kas net, net neš, nei gėdos, nei kažko. Tai, taip. Tai vat jo, čia tokia gyvenimo filosofija, kur ir yra kažkaip tyliai, profesionaliai, kuo profesionaliau daryti tą, ką darai. Ir nedaryk niekada gyvenime nieko naglai ir tau nenutiks nieko blogo.
Čia yra dar viena auksinė teisinė. Šitą užsirašysim. Gerai, žinoma, išsitatiruot leidžiu. Okay. Na ir tikriausiai judom prie paskutinių klausimų, jau užsukom beveik valandą. Mhm. To mėgstamiausia NBA komanda turi vis tiek? 30 visos. Visos 30? Tikrai nuo širdžiai, čia prieš kokius trejetą jau metų supratau, kad kiekviena komanda kažkuo gali, nežinau, gali rast kiekvienos komandos simpatiškų dalykų, iš tikrųjų. Jeigu tu, vat, nu, sakau, daug ruošies, daug skaitai, tai randi kažkokių istorijų su kiekvienu klubu, su kiekviena organizacija, su kiekvienu miestu, su kiekvienu dar kažkuo, kur tu kažkuo gali irgi prisirišti prie to ir kažkaip atpažinti save. Šiaip yra tie visi tos komandos, kurios, kai pradėjo komentuoti, buvo absoliučios outsiderės. Tai man kažkaip visą laiką, nes čia irgi, man atrodo, yra nacionalinio mentaliteto kažkokio mūsų, kad underdogus palaikyti. Jeigu mažas kovoja prieš didelį, tai lietuvis irgi už mažą. Jeigu neutraliai, jeigu ta prasme neturi jokių sąlyčio taškų, nei su vienais, nei su kitais, tai už tuos, kurie turėtų pralaimėti, bet va kovoja. Čia toks yra, kur visą laiką, žinai, kažkokį pagarbą iššaukiantis kažkokią niuansas. Nes mes diskutavom su Airidu, kaip žmonės išsirenka mėgstamas užsienio komandas, ar ne? Pavyzdžiui, kaip tavo yra, kodėl Evertonas? Ir kaip išsirenka komandas, kurios realiai nėra susijusios su to žmogum už ten tūkstančių kilometrų. Okei, okay, būna Žalgiris, tarkim, Klaipėdai, Neptūnas, ir čia, okei, okay, tu sergi už savo miestą. O kaip žmonės nusprendžia, kad aš palaikysiu dabar Evertoną? Kažkaip su šituo, tai žinok, irgi labai natūraliai ir kažkaip tiesiog taip atėjo. Kažkaip buvo, kad aš gal žaidimas kokį menedžerį ten paauglystai, net ne tai, kad žaidžiau už juos, bet pamačiau kažkaip jo ir kažkaip tai man tai prikibo. Ir marškinėliai, taip jis buvo. Marškinėliai, matai, ten tam menedžerį ten tiesiog tokie burbuliukai bėgiojo, jo, mėlyni, bet vėliau jau po daugybės metų, nes čia nežinau, eiktų čia seniai, nuo kokių 13 aš turbūt sergu šitą maniją ir sakau, dabar jau net atsiranda pamažu daugiau tokių žmonių Lietuvoje, tai jau yra kokie iki 10 turbūt Evertoną palaikančių. Ir pamiršau, ką čia žiau sakyti. Ai, vėliau daug supratau, kad, pavyzdžiui, galima rast irgi susijusių kažkokių taškų. Pavyzdžiui, Liverpoolis yra trečias pagal dydį Britų miestas, kaip Klaipėda. Yra uostas didžiausias, kaip Klaipėda. Ir ten žaidžia mėlynom aprangom komanda, kaip Klaipėdos Neptūnas. Gal kažkokie yra, žinai, pasamoniniai kažkaip tai susijungia, atsirado, žinai, kad bet sakau, šitą suvokiau gal pernai ir besijuokdamas. Tai va jo, tai kažkaip, sakau, yra tų dalykų, kurie tiesiog, nežinau, kad net ne tu pasirenki, o tave pasirenka. Ir kažkaip va taip, ir suauga su tavim tada. Ir tada, kurį reperį pasirinkai? Mėgstamiausia? Tavo mėgstamiausias? Kuris, gal čia, jo, labiausiai tavo įtaką padaręs, iš kuris tavo... Labiausiai įtaką padaręs yra MC Supernatural. Yra bičas, kuris irgi freestylina ir kuris... Aš kai jį pamačiau, aš irgi užsimaniau mokėti taip, kaip jis moka. Nes žiūrėjau ir iš pradžių irgi lygiai taip pat, kaip tu sakė apie gatvės lygą, kur žiūri ir nu nesąmonė, negali būti taip, nu kaip gali žmogus taip galvoti. Ir tada žiūri ir tada pradė suvokti, kad aha, tai čia daugiau mažiau tai ir tada jo ir tada dar kažkaip. Tai tas labiausiai pastumėjęs, tai šitas, jo. O šiaip, nežinau, nuo vaikystės labai mėgau Tupaką. Tupaką. Jo, žinoma. Jo, tai ką, labai dėkui, kad atėjai, su jumis buvo Pralauš vieną šaltą, Rokas Grajauskas, lankykite koncertuose, sekite Facebook'e. Žiūrėkite NBA per Delfi TV. Jo. Ir sužinosite visas naujienas padėse, ne tada. Ačiū dar kartą. Dėkui labai.